Где-нибудь сохрани. Зачем тебе эти бокса?
Edgarai, vyko treniruotės, taip? Jo, ką tik baigėsi. Kaip sekėsi mūsų Lietuvos komandai, vieninteliai? Visai neblogai, viskas veikia, sraigtai nelūžo, kol kas vienas naujas sraigtas dar sekundę atsilieka nuo geriausio, o kitas naujas sraigtas visai neblogai jau. Gal truputėlį pagerisim per kvalifikaciją, bet kiek žinau, apie 6-7 laikas mano liktai, tai palyginus neblogai. Tikėjausi, kad galėjo būti blogiau, bet kol kas viskas pagal mano planą. Šit kylam į viršą. Sekantis plaukimas kada dabar bus ir kas vyks? Dabar dar turėtų plaukti gliseriai, jiems bus kvalifikacijos važiavimas, paskui liktai pietų pertrauka ir paskui prasidės gliserių pirmos varžybos, o mum kvalifikacija. Kelintą valandą mes plaukiam. O, žinokit. Pažiūrėsim to karaštį, jis yra F2 puslapyje Facebook'e, tai visi rasim. Vienu toliau dirbti. Sėkmingai. Kuršai daug, tas man vieno četvirtas, na? Next slide,